Chanel. Wiggle in the vision, heat waves, I'm swimming in a mirror. Gold Chanel, wiggle in the vision, heat waves, I'm swimming in a mirror. Usually I put something on TV, so we never think about you and me. But today I see our reflections clearly in Hollywood, laying on the screen. You just need a better life than this. You need something I can never give. Fake water all across the road. It's gone now, the night is come. But sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Been freaking me out, can't make you happy or not. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. E-waves been freaking me out, can't make you happy or not. You can't fight it, you can't breathe. You say something so loving, but now I gotta let you go. You'll be better off in someone new. I don't wanna be alone. You know it hurts me too. You look so broken. When you cry one more and then I say goodbye. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. E-waves been freaking me out. Can't make you happy or not. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. E-waves been freaking me out. Can't make you happy or not. Sveiki visi. Gerai, sveikučiai visi šlaugia, labas, labas, Vaida labas, Orios labas, Andriu labas, Inga labas, Adri labas, Panda, hei, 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 Adas labas, Goda, Davilė, Oresta, Maragirl, Orantas, Banė labas, Zefrinas, Šis, Piragėlis, Rugilė, jo, ko dar nepaminėjau, Demoniks. Labas. Man reikia grūsinamą darbus daryti, bet nesprantu nieko. Aš irgi grūsinu, nesprantu nieko tokio. Laukiam Edmundo šiandien. Nežinau, ar jis be pasirodys. Kažkada. Nes kaip dingo, taip dingo. Atėjo žmogus taip iš minios, padoneitino ir dingo. Va taip. Bet jį nukonkuravo du žmonės jau. Tai jo. Šilavoje kaip visą nenusileidžia berniukam. Tai va. Sveiki, sveiki. Edmundas Blaivas niekada nepasirodys. Galbūt. Reikia šeštadienį arba penktadienį vakarą naktį streamint ir tada ateis. Ką veiksim šiandien? Žaisime Minecraft privatus begėdžių serveris antros sezonos. Ir ten mes statysim piramidę. Aš dabar vaikštau su dviem šunim ir dar tavo stream žiūriu. Au, dabar aš už tavo šunį stresu mėruoti, arba miau, miau. Tai jo, Okei, dabar grįžtu aš čia. Tai va, reikia jungtis, reikia, aš manau, įsijungti man Minecraft'o, kaip ir priklauso. Ir tada mes galėsim
Man užturi vis mėgins, karočiu. Mano smegenys dabar yra lagas, didelis toksai pingas sukilo vienu žodžiu. Ir ką aš dabar atsiminiau, kol man krauno Minecraft'o. Aš nieko net naujo aprašymo, ne. Šiš, silagė pakilo, aš nieko net naujo aprašymo. Oh my god, nu tai ką, teks tojus žaisų aprašymu. Kaip aš taip pasišiukšlinau, visiškai pasišiukšlinau. Kaip aš taip pasišiukšlinau. Nu baisu. Gėda. Gėda man turėtų būti. Ir yra. Kiek čia turim? 2, 3, 6, ne? Va. Ai, šlaugiai šie, tai jokios man gėdas čia nėra. Jokios čia gėdas nėra, viskas ir normalu, žinot. Dingo. Tai, tai va. Fun fact, pirmas žmogus, kuris atėjęs man kažkada labai daug sumetęs, jau yra 7 vietoj. Tai, okei. Okay. Okei, okay, viskas, sutvarkyta. Tai va, šiukšlė, ai, oi, šilauginė, kokia šiukšlė, aš nežinau apie ką. Na, aš siūlau tau dar kartą patikrintą prašymą. Alio, valio, rintrintas darau, Osvaldai. Sveikas, tai va. Suprantu riziką, viską žaisti, spaudžiu, turėsim toj žaidimą. Labą, godukas, labą. O, Vaida vėl kariauja. Karočia, ką aš pasidariau prieš streamą? Va taip. Ką aš pasidariu per streamą, tai patogesnį dabar matau, patogiau matau chat ir visą feedą, kas donate, kas nariais tampa. Ir dabar tai pasidaręs, aš matau ir didesnį ekraną, kurį aš jums transliuoju. Tai man nebereikės. Kiek tu donation golo yra? Kiek čia yra, kiek? Ai, pala, šį kamerą dabar tai dariau. Tai va. Kiek čia to donation golo? Nematau. Aš dabar vat iš čia puikiausiai matau viską. Įsivaizduojat, ant tiek va pasidariau. Aš galiu jums parodyti. Man nesunku. Va. Feedas taip gražiau išsidėsta dabar ir čia vat yra toks eiva. Labai gražiai, labai gražiai. Man patinka. Tai va. Tai va, pakalbėjom. Į sveikatą. Ačiū. Ačiū visiems į sveikatą, kas rašo į sveikatą. Ir Deividai Gustukai, sveiki. Edas valdo. Ką aš valdau? Aš nieko nevaldau. Vartas. Aš nieko nevaldau. Aš nesprantu, kodėl Minecraft'as. Aš nesprantu, nesikraunu visiškai Minecraft'as. Galėtų pasikraut, visai nesupykčiau. Ir dabar aš šneku bišinės. O taip sėdžiu, laukiu, kol Minecraft'as kraunas. Tai ką veikit, hebra? Ar man užstrigo kompas? Ne, užstrigo pasiūlė. The Monster, sveikas. Žiūrėkit, gaudykit filtrą. Jokauju, nemėsiu, nes paskui dar pamėsiu. Ir jūs tada girdėsit mano toks va. Tai va. O dabar normaliau girdinę. Tarzanai, sveikas. Gediminai sultonai, sveikas. O, Jėzus. Be žalio nieko, kaip keista matyti. Nu, okei, okay, okei. Okay. Sveikas, sveikas, Gediminai. O, kai, nu, daryt. Nu, tikrai reikia tau namų darbus daryti, jeigu rašai daryt su į trumpąją. Daryt. Va, ar mano fiskiamas nėra išsiligiamas? Tuoj mes išlaknei tą pusę. Prašau. Je, ko tu grįžai, debilas? Visi galvoja, Edas išpritėjo su fiskiam šnekas, what the fuck. Ar tu gali stovėti? Va. Ne. Fuck it.
O dabar centrą. Tai tai galima mod... Nu, aš sakiau jau apie tos modus, nu, kad man jų nereikia ir žmonės jau turi, kam priklauso modai ir viskas. Emilija, labas. Sveiki. Oi, tu kiek žmonių serve? What the hell, ko čia tiek daug jūsų? Tai jo, vakar, kur pabaigėm ten ir aš esu. Vakar, dedulė. Toks aš ir dedulė. Tai vakar, kur pabaigėm ten ir esu. Ir mes turėtume turėti labai daug. A? O tai... Va, kas čia yra. Va. Edai, duok man modą. Blet, ryt aš tau nuimsiu modą, jeigu nori. Bus po visų modų. Oi, tu savo, kiek čia daug jų. Tai va. Nenoriu. Op. E, kristal. Where are you going? Sorry, alga kita savaitė, daugiau neturiu. O, čia už 3 eurus. Šiš. Tai va, šiš, labai tau ačiū, šiš. Labai ačiū. Labai ačiū, ačiū už 3 eurus. Sorry, alga kita savaitė, daugiau neturiu. Eikt, pakaks ir tu 3, žinai, kiti ateina čia nieko neduodo. Čia 3 eurus, tu prasme, kiti tik po euro irgi tik per normalu, bet čia 3, vaiktų, tikrai užtenka. Susitvarkėtų neįtis su bankais, jo, paisero susitvarkė, nes jo, susitvarkė. Rimantia, labas, ar man vienam susilėjęs vaizdas, tikriausiai, kad tam vienam, nes nieks daugiau nesuskundžia, siūlyčiau nusistatyti. Aš sulaužiu šitą daiktą. Siūlyčiau nusistatyti didesnę kokybę savo leistuve. Va taip lietuviškai mes pašnekėsime. Tai va, ar mankšas rašė dar iš čatą, niekas nebarašė. Tai va. Kiek laikiau trunka stream? 12 minučių. 12 minučių, mums reikia šitų dalykų prisirinkti. Aš nežinau, ar čia labai įdomus kontentas. Tebūnie. Pasimėsiu, kad labai įdomu yra. Pasimėsiu, kad belekai čia įdomus kontentas. Kur Valentas? Va, Valentas yra. Nežinau, ar jis nori Discordo Valentas. Tai pasmeniškai pasisveikino, karočia. Ir dar kas atėt, kol afaka buvo. Mums reikia šitų džiodų susirasti daugiau, karočia. Nes dabar biški chuinė gaunas. Labai didelio chuinė iš tikrųjų. O, čia irgi yra. Labai gerai. Man tai įdomu, okei, toks geras jums donėti, dabar suprantu, kodėl kiti tiek daug sumėtų, nes čia biški priklausomybė kelia. Jei yra buvę. Tai šiandien streamas ar balsavimai. Tai va. Čiumpam šitą greit, čia kaip ir viską jo prinkovo, ne? Kitiem priklausomybė, kitiem principai. Sveikas, Kobra. Nemačiau sir. Tai vauto on stream darykit. Reikia mums biškį balsavimą padaryti, kaip sakom, pas mus demokratija. Ale. V
Palauk, tai čia maš... Čia yra kristalas, kurio aš buvau neapkasęs. Tas kaip meras on top. Na, pažvelk, kokia aš moteris puiki. Tai va. E. Supratau, E. Karoči, ačiū, už 5 eurus, va taip va. Plaukit, ble, aš dabar turiu tokį susikaupimą jungti su tais rinkimais kristalų, kad biški... O, okei. Čia paėmiau. Pitakas ant dujų. Ne, dabar nuomo spalio mėnesių renkam. Reikia nuomai. Nikolai, labas. Lorkis, sveikas. Man įdomu, už kokią auksą tu padaryti, kad tavo principai tokie brangus. Nėra brangus, rašo. Kodėl aš tu turiu? Gerai, man reikia prie šitų prieiti. Ir vėl scaffolderiai pasiimt, neįsivaizduoju. Fuck it, karočia. Kaip mane nervino čia. Dabar čia nereikės, dar ten reikia. Galim šitą pašalinti. Nepasiekiu, va eik tu savo keiliavai. Okei. Plotį reik mokėti už baraką. Tai jo, už baraką, tai jo, aišku, reik mokėti. 107 eurų kas mėnesį palieku. Čia per pusę? Ne, čia vienam žmogui tiek. Koks per pusę? Tai kambariokas moka savo dalį. Tu gauni vietų 107 eurų, ta vieta yra dviečiam kambarį, karočiu. Čia taip skaičiuoja. Nu nafik. Nu prieš mes buvo 110. Dabar tokia kaina, kai užvarė, eik tu na. Dabar tai pizda. Žiūrėkit, man nieks nebetilps. Žiūrėkit, aš gal prisikasiu šitų su silk touchu. Aš to nepasiekiu, ne. Labai sunkiai. Okei, karočia. Žiūrėjom taip. Tavai sušilpė ir aš ant parako. Plau. Čia. Okei. Lyg ir viskas. Pala, viską surinkau? Jo, tai karočiu, dabar reikia palikti auktą, ne? PPGG, labas. Nu kaip su to sušilpimu, tavo vis tiek, tipo, lieka daugą pačiam sumokėti. Tu nebėra taip, kad, ai, čia pirmas kursas, hihi, haha, tipo, čia dar nieko negaliu, hihi, haha, tipo, nu jau žinai. Jau kaip, jau 20 metų, ble. Labą vakarą, dėdė, labą vakarą, teletabiukė. Aš dabar, kai mūks, kai blog žaidžiu, tai va, kodėl žiūriu, kad dabar dažniau darai stream, kaip supras, dėl ko. Tiesiog laiko turiu ir tiek. Aš lygin salado su piramidu užsiėmės. Gerai, kai šiandien norėjo valento, tai gausit valento. O? O, valentas. Ką tu?
Aš tai dabar esu XP farmą. O. Kaip su... Peksobatais ar ne? Ką? Peksobatais ar ne? Ne, nes ženklas padėtas. Jo. Kaip savaigelis. Savaigelis? Gerai, gerai tas savaigelis. Gerai, gerai. Baigsiu išspisinėti. Karočiu. Tai čia esu žmonių, kurie tiesiog nemoka rašyti. Ne, mispelino čia, manau, tiesiog. Ei, kaka. Barakė ženklas, kad su batais negalima. Ne, va ženklas, kad su batais negalima. Valiant, tai yra išskirtinės taisyklės. Uik, tu žiūrėk, čia kažkoks arklys yra. Mano arklys nelies. Koks tavo? Radau pamestą, paliktą, neprižiūrimą. Vis valgyt nori, vargšas. Jis pririštas. Būtent, jis kankinamas. Ar tu matai, kad įstatymuose negalima laikyti šunų pririštų? Va būtent šunų. Narklių. Kodėl tu tyli? Ką? Kodėl tu tyli? Ar aš? Taip. Ne, negali būti. Kur tu žvengi? Aš tikiuosi savo arklį atrasti ten, kur aš jį palikau. Jo. Kas jo? Jo. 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 Nerasi tupo? Ne, ar... Ne. Jo, iš kur čia beaconas? O tai ką darom su Don QF? Nu tai... Balsavimas. Rasia, bet ar gyva? Nu žmogus taip nori, galim visą suteik laikiną. Dviem savaitėm. Su visą žmonės gyvena viešbutį ir gali tik jis pardavinėti daiktus pas mumis. Ai, tiksliai statyti nieko negali. Ja. Šit, pilnas bykonas. Kas čia vyksta? Prisisodinu. Oi, ta vaida, patrakus senjorė. Esmė dėl vizos, tai mes net viešbučio neturim ir nei prekybos centro. Jo. Kiek tu jau čestų turi, Jesus Kristus? Daug dirto man reikia. Sudėti kažkur. Gerai, reikia šis klasterius išsinaikinti irgi. O tai Fortune duoda daugiau, aš nesuprantu. Gali būt. Turėtų. Reikia daugiau atrasti tų geodų. Daugiau tokių pasidaryti. Vis jos tiesiog ignorino. Nu būtent! Ir dabar jų reikia! O kai antroji bangoj, kiek mes buvom radę? Aš buvau daug kombinacijų. Jo, tris buvau susiradęs tam. Su čytais. Auris, sveikas. Tiesiog kiek manintis jie labai dažni. Nu tai mums reikia rasti mūsų aplinkoj, kad galėtume auginti jos karočią. Kam tu tuos šerd renki stiklai? Stiklai. Darysim stiklą. Gaminsim stiklą. Taip, man reikia dabar kastuvo. Vis kastuvas prisužiu. Šilaugia vienintelį vaidą jau išpiso. Ką tu ten šauktukas metai rašai? Skaičiu, skaičiu. Nebėra šito? Yra. Kažkas paklausė, Loretą paklausė, kiek metų turi. Na, nu tai va. Gali skaičiuot. Deginai, tu. Buvo ne taip, ne taip. Gal aš turiu bagaliukų, neužkišiu tada taip dar. Šautukas vardas. Kobra atsakymai, pizo karočio. Neduoda vaikam paskaičiuoti matematikos pasimokinti. Ta šautukas vardas, tai vapščia taip ir taip parašyta. Ne mano problemas.
Platikum Breaking Dawn, ne. Duokit man efficiency. Ble, 30 lygį, turi 30 lygį? Ne, turi 30 lygį čia. 28. O, šitas kietas, what the fuck. Sudaroma šis lygį ant čia, go efficiency during Breaking 2. Nice. Nice, turiu 100. Ok. Jo, jis ir turi labai daug lygį. Statysite kalėdinę eglę? Jo. Labas Mindaugai, aš. Nėra Mindaugai dabar. Už valandos galbūt. Arba užbaigus streamą. Oi, įkritau į dobę. Dobę. Gerai, reikia vieną. Jei matote žmogų už nugaros. Ar jūs matote žmogų už nugaros? Palauk. What the fuck? Edai, tu biškį atsargiau tam sėdėjo kambarį. Tam žmonių yra. O ne. Kažkai pas mane blokia buildą. Mes matom žmogų už nugaros. Kalėdinė eklė ne per anksti. Ne, tai vat kalėdos jau. Geriau nusibodo šitie sudeginti tiltai. Valentas vis laik rimtas toks, Valentai. Kuo toks rimtas? Taip. Valentas tik išgėrės, jis nerimtas. Rimtai? Nu jo, nežinau. Kaip pats manai? Kartais kaip tik surimtėjau. Galim padaryti tą apžvalgą tavo mimo? Ne. Negal. Gerai, nenoriu, gerai. Kad paskutų po visą pasaulį. Gerai. Ble, vakar kaip užpyliu. Kobra. Eilinis vakaras pas kobra, ble. Nusprunčiu šiai. O Insta minus efficiency 3 būna? Bet kam sudeginai tu? O kas išgėrės būna rimtas? Nu va, matai, Valentas sakė rimtas. Taip. Spurgi sveikas. Kam sudeginai tu? Lema, gal reikėtų pasidaryti man naują streamo layoutą, toksai gal jau pasenęs biškiai. O čia tas spurgis, kuris koldūnus vardu, man atrodo. Taip. Spurgis, kuris gamina koldūnus. Čia nuo 18 streamas, jojo, kobra, išeik. Kubelius daužom, nuo 18 streamas. Aš nežinau, gal man nuimto nuo 18, nes daugiau klausimų žmonėm kyla. Bet šiaip paprašymai yra apie man kiks mažodžius, tai... gal nusiimti? Šiandien pabūsim be. Pažiūrėsim, kiek laiko užtruks. Pasakius man blėt, kad parašys kažkas nesikeikti. Nu, aišku, dabar kobro, of course, parašys, žinoma, bet ne. Dar į konkursą kanalo banerį. Konkurs, ai, tipo, sukurkite man banerį ir laimėsite reklamą. Ne, jau dabar visi pradėjo. Ne, šiaip palį YouTube'o taisyklės tu pažymi, kad turinys skirtas ne vaikams ir tu gali keiktis, taip, paėbat yra. Čia bus big, čia bus kažkas gigantiško. Bet sėdė, kobra pirmas parašė. Kas yra? Dėl tavo kastuvas taip lietai kasa. Aš nežinau, jis efficiency 2. Turim tai. Jo. O kas yra? Tu reikia naujo kastuvo. O ką man darė, aš kitokią tai neturiu. Tu čia kaisi tą dirtą, nežinau, žinai. O tu matai mano lygį? Jo, 10.
Ну давай. Подарись с толкаской. Reikia silgiau biškį pasėdėti po, bet... Bet kadangi tavo visą auditoriją yra vaikai, nu beveik visi iš pirma. Palauk. Ai, bet ką. Ar čia šešėlių valdovas groja? Jo. Tau man irgi rodo, kad nesu pirma. Karočiui, visi esat pirmi. Tinka toks variantas. Kaip sekasi žaisti, kaip matai, kol kas dirta tiesiog, kas ir žiūri dirta. Aš nulintas. O kodėl tu negali su komandom sulyginti žemės, o tu kam dar su to šipeliu vargsti? Begėdi, gali su kom... Užmesk man, opa, vorą daditai rašyk. Ką tik prisijungu, norėjau paklausti, ką praleido. Nieko nepraleido, galim sakyti. Žinojot, kad prasidėjo magnetinė audra. Kokia tai magnetinė audra? First, a tai dėl to man galvo skaudo? Dėl ko? Dėl ko ryčio skaudo galvo? Keistai jaučiuos magnetinės audros visokios. Ai, iš vakar nežinau, išmėgau iki dviejų ir vis tiek papargės jaučiuos. Kodėl Valentas yra toks rimtas, kad net nesijokė? Valentai, kodėl tu nesijokė? Ko tu per nosį oro ten pūti? Kodėl tu nesijokė? Palaisk Nikį man išdainas. Nu tai aš nežinau, turi pats YouTube'ą, gali pats pasileisti. Sprantu, bobai galvo vakare skaudo, bet bernai vakare tai hui znajot, kas gali. Kas jau gali būti. Galiu parodyti, kiek žmonių žaidžia dabar. Tiek. Nemažai. Aik, na, greičiau mėgokit. Mane puola skritinčių žiurkės. Ir jos lagina. Dėkit pragarę skritinčių žiurkės. Pagavai mano pasakymą apie tos fantomus. Jos žiurkės. Taip. Kiek čia yra žaidžiant 6, 6, 6, 9? O, tikrai kažkas matė kiek. Didelė tabiuką gali pribėti, žinau iš kur sužinau kiek žaidžia tai. Tai tau nereikia matyti. Aš jaučiu valintas ant tiek rimtas, kad matsu su švarku ir marškiniai žaidžia. Valintas to tarpu ten sėdi po treningais. Po treningais karočio su Palopskim. Karočio didas treningai ir rebalota galvo. Net ne. Iš karto aš išvažiuoju, žino, kaip aš apsirengęs. Tai gal tavo kambariokas? Kas čia bilet priskilė? Kas čia kasi? Vadas trivino be kelių, dėl to reno aš turėjau. Kodėl Valentas nieko jeigu nekelia? Nu, Valentai pasiaiškiai. Yra vieno nuotrauko. Profilino. Štai. Aš gyvenu, taip tu gyveni. Nesikeik. Greit, dėjom iki to. Ką? Čia dažnos temos pas tavęs sukeikimas. Greit nuojom iki šito, sakiau. Sakiau, tiek tai reikėjo. Aš manau, su apena secret kamerą tarp... Tai profilio yra. Palauk, kas profilio? Kas čia apie Valentą įgai? Nu, yra. Yra profilio nuotrauką ir ištanką. A tos nebėra, kur Klaipėdos užrašo laikai rankose? Ne, nebėra. Lol. Na, tai krendžinė daugia buvo. Nu, bet jie buvo gerai. Man irgi krendžinė. Ne, ten jau kokia nuotrauka buvo. O bent jau gerai, bent jau kažkas įkelta, ne? Jo. A tai savo kemšlamštą, adas tai savo kemšlamštą mačiau įkėlis. Jė, senė, aš ne kemšlamštą vairuoju. Nežinia, ke 90.
Kebab šlamišto tu. Kokie enštei... Kokie enšteinai kas... Ai, enčentai! Jesus Christ, kol aš perskaičiu šitą žodį. Enšteinai, galvoju, kokie blėda ar enšteinai? Enšentai. Jau geriau Klaipėda negu kamšlamštas. Nu tai... Nu jo, nėra jau kamšlamšto pas mane. Baskar golfas du, jo. Rus nelabas. Kiekvieną kartą palieka streamus. A, jo, palieku streamus. Playlistą. Ai, reiks Vilnius, tai padariau automatinę fermą. Ai. O. O. Tai Edis nežadėjo vėl užsiimti šito verslu? Žadėjo. Tik sunkiai rasit. Vaikai. Kam daryti, jeigu nerasim? Nu, būtent. Nelogiška. Nebiška. Dviratukas mano niekaip nesustoja. Gal norėsiu kaustų. Likimo tau duota. Susimoku už žiūrovo bilietelį. Tomai, ačiū žiūrą. Susimoku už žiūrovo bilietelį. Vovo, čia tai žmogus. Atėjus į streamą, nusipirko bilietėlį, kad galėtų atsisėsti ramiai ant kėdutės, pasižiūrės streamą, su čipsekais, salučiu ar Coca-Cola. Nežinau, ką jūs vartojat šiandieną. Pardunėkite, ant jį baisiai prasusuks. Tada nako visas arvas išneštas. Tai va, ačiū, ačiū. Kartu. Tomai, žiūrė. Mane labai įdomu, kai kas į žemę, bet galima kalbėti. Nu... Žiūrėk, o tu žiūrėk, Lina, ateini tu į streamą ir taip, o ko tu tikiesi, aš kaip video. Tu, kutas, up, kročiau, darom ta, tu, kutas, vėl ta, kutas, tu, aišku, kad čia aš Minecraft ir čia statysiu ir greusiu ir nežinau, ką aš daugiau darysiu. Čia ir taip logiška. Dabar akmenį reikia švalyti. Čia remiksai iš tavo tantų pasakymų galėjo padaryti kažkas. Vartoju vandenį, šilauju apsiraminį, tu... Vos nepasakiau tu žodžio, bleet. O, kažkas arbatą geria. Linaro pasigyti, Nikaro buvo mutinis. Vieną kartą, kaip matau, tos mes čia ienių nereikia. Visas ienės mutina. Bleet. Rip ienėms, karočia. Nebeliks ienių. Nesikėk, blėt, nu nahui. Kaip mano, spės sudėk zombius, kol aš išgriausiu? Nieko jai, jis nespėjęs. Spėjo, net nepalėtė. Blėt, reikia daug būčių XP gavęs, bent viškiai. Einės lives matter. Kas durnas gal? What the fuck? Dviratukas mano niekaip nesakau. Tai norėsi kastu su siltačiu? Ko? Kastu su siltačiu? Jo. Tu žinai, kad aš greso čia gausiu? Taip. Ar mums reikia greso? Šiaip ne. Nebent kažką statysi po vandeniu, kai tada aš tas šventyklas tačiau. Ienės left the channel. Galime heiti su kiti ginčinas. Keikitės kiek jūs norit, Jėzus, aš pats keikiusi. Atsimenu, kai būdavo streamai, kai sakydavau, ne, nesikeikiam čia baną, dėdavau jų žodų, blėt. Ir tada karočia tiesiog atsiko taip, ką mane užzaibalino, nors aš pats pradėjau keikti. Ir sakau, na, kai taip reikia to dalyko. Labai neskeik. Da, viens, blėt. U.
Visas čatas dabar keiksmažodžiais nulėtas. Jo, davai visi kiek įmanoma daugiau keiksmažodžių prirašom dabar į čatą. Bled, man reikės dykumos dabar. Kam varžyti savo mužišką kalbą, Adane? Kam varžyti savo mužišką kalbą? Nu? Pisau tas senas. Rūpus mėltai. Žalia rūta. Gerai, čia užskaitau šilaugės. Apsišik stačias. Natshui. Ai, nahui, tai yra, jo. Gerai, tą skylę reikės kažkaip uždaryti. Tu turi to pilko akmens likusio? Andesito? Aha. Nežinau, toj paieškos. Reikia įtikasti senėjo. Šiaip reikėtų, mano, atrodo. Tuoj pažiūrėjusiu. Shit, tikrai negerai. Pizduoj, įsikastis aš jo tada. Oi, tu kobra kalė, tu. Adaimutin kobra. Laurinavičiane. Aš palaikau mamyčių vaikus. Kobrus neliečiamybė. Oi, blėt, kas čia tai padarė debiliškai. Gerai, kur yra to andesito? Čia jau bus užasiškas. Gal šiais laikais tipo žiūri mamą su vaikais streamus ir žiūri, kad jis nesikeiktų ir paskui rašo tokius komentarus. Gal? Nu tai... Not my problem, sakoma. Bent vienas tai tikrai. Taip, turi žiūrovas reikia. Gerai, nėra andesito, bet padarysiu kastuvą. Aš tai dabar kastu tą andesito. Didelį plotą reikės uždėti. Jeigu 101 ant 101, tai man reikės karočia... 101 ant 101. Man reikės 10201 bloką. Slebo. Bet reikės iš šonų blokų sudėti. Nu tai karočia. Nu tai imkim. Žiūrėkit, dalinam šitą iš dviejų. Nu dar pridėkim kokį... Ne, karočia, šitą padalinsiu. Šiam 4 bus... 7-9 stekai andesito. 7-9 stekai. Ar aš skaičiuot nemoku? Labas, Aurita. Ką jau labas? Valentai. Ką? Palauk. 101 į vieną pusę ir kitas 101, jis gausis 10 štukų blokų. Tūkstantis blokų. A tai ne ploto principu reikia skaičiuoti? Nu, 101 kar 101 yra... 10201. Švaigždė, likimo paudota. Mano sunelio patinka labai tavo streamai. Mano sunelio patinka labai tavo streamai. Ačiū, Laurinavičiane, už eurą. Ble, nejaugi 10, tipo, nejau man reikės aštom steko andesito. Du inventoriai, nu, nejaugi. Radau daugumą svermą. Ai, tai pala, aštom bloku yra tik du inventoriai? Ai, tai čia nedaug. Ble, aš tikėjus daugiau. Tai palauk, plotas, piramidas bus 101 ant 101. Nu? 660 pekų. 3 kar 9 kiek yra. 57. Tau reikės 6 double chest. Tai čia pizda. 6 double chest. O man sako 2 inventoriai. Gal tu kažkaip kitaip padaryk. Kaip kitaip padaryt? Gal ne tokia didelė statyta. Tai aš slebus dėsiu. Bet tu supranti, kad tu ir stiklo reikėjo 100... Kiek tenais 6 full stekus? Jo. Tu čia už kokios... Nežinau... 2 mėnesių pabaigsi? Po. Oh. Aik tu nakui!
Jūs matėt? Kai skrido šikšnosparnis į snukį. Smės, kas 7 valandas neišlaugia, eik čia prie arbatos išgerdinus raminsim iš... Bet ar rimtai... Aš netikiu, kad tiek reikės blokų užpildyti. Neatrodo tiek tokio didelio erdvė. Poliruotantis, jo. Poliruotant. Ar tu tikrai apskaičiavai plotą gerai? Vat aš ir galvoju, ar aš nebemoku plotą skaičiuoti. Ne, tu ilgi ir... Ilgi paskaičiau. Ten po 101 taip ir... 10 tūkstančių. PM2x, PM2 dar reikia ir sumažinti skaičių daugiau nei 4 kartus blokų. O tu supranti, kad ta piramidė bus beveik tokio pačio dydžio kaip apeliskas? Ne, ji bus PM bloko aukščio. Ai, PM bloko aukščio? Taip. Į viršų ji bus tik PM bloko. Ku? Jo. Todėl ir išeina sienos po 100. Nes aš norėjau, kad jis būtų pusė obelisko dydžio. Aukščio. Mm. Nu, pusė obelisko tai yra 60 blokų. Nu, vienu žodžiu, PM paėmė blokų. Pavlas sako, tipo, daryk per pusę sumažink, tipo, 4 kartus blokų bus mažiau. Tai darai 100 ir ant PM, tai bus su ploto piramidė. Na, bus. Ble, realiai, jo, tipo, Povilas įsingai sako, bus su ploto. Kaip gali būti su ploto? Nu, nes tipo... Bet ar taip įgausi su ploto? Nes realiai, kvad... ne. Bliat, nesuprantu. Neneša galvo. Na, jeigu esam statęs, tas piramidos normaliai atrodo. Daryk 2-3 ilgio. Ką tavo tas 3 dabar reiškia dabar, aš nesuprantu. Architektas čia aiškina, nežinau kaip suprasti dabar. Tu aitau nupieš ir tada... Tuoj, karočia, Povilas, hold my beer. 100x100x6. What? Ai, tada jo, matau suplojimą, bet tai ne. Žiūrėj, aš dabar galvoju, gal reikia susirasti, pasimti dirtą. Išdirta pastatys. Ne, karkasą pasidaryti. Atsimeni, kaip aš darytų. Susirasti centras galbūt. Šitą šūdą labai daug reikės. Menkime, sunaudojom labiausia tą piramidę 6. Ką? 6 stakus, ne 6 čestus. Va, pala, mes esam statę tokią piramidę didelę. Nu. Ar ten labai greit kažkaip apsijėmė vis... Ar aš nemoku skaičiuot, na? Va, pala, kodėl nenori bandyti su lavos sitiško ballstone? Pačią piramidę aš noriu padaryti iš tamsinto to stiklo. Nes tada vidui kokia joda vilina įpisi, belekai, tipo, keistai atrodo. Tokia iliuzija ir tada viduje ten kažką mes sugalvosim dar. Jeigu piramidą, kad tik išoriai būtų, tai pistu net nieko realiai nedėtum į vidų. Bet čia reikia įdėti, bet nu į vidų. Pala, jeigu piramidas viduje įdėti... Valentai. Ką? Atsimeni, kai tada dariau piramidę? Nu. Ir aš piramidas viduje, karočiai, įdėjau... Jodą vilną. Jop. Ne vilna, o kilimą. Taip. Tai mes galim tą patį daryti ir tada mums nereikia andesito tiek daug. O, štiesi piramidį šiandien. Mačiau, kitinas jūsų elytras skraido. Oh shit, cheateris.
Tai jo, nebent galim tai padaryti. Pirmą pasistyti piramidą pusantrą. Kas? Negi tą pagrindą nori iš durų pastatyti. Ne, tai piramidės viduje, taigi nedarysi to. Galim nedaryti andesito. Supranti dabar mane? Galim iš stono tiesiog. Galim iš stono. Tiesiog gali ten palikti ir tu vis tiek už... Mes vis tiek uždėsim karpetą juodą. Dabar nebeatsimenu, kaip reikia paskaičiuoti centrą. Kas čia per bokštas? Iki Gediminai. Palauk. Man reikia centras susiras piramidės. Kur bus centras? Kuris čia bus blokas, kruočiu? Čia bus vienas... Čia įsi pliusą. Ne, minus vienas... Blet, kaip man nesigalvoja šiandien. Piramidai minusais? Palauk, minusą tu. Kruočiu, 5-9-2 tam būtų, ne. 5-9-2 plus centras bus... Blet, mums nesigauna tas centras. Aš blogai esu padaręs. Turi būti lygin skaičius, jaučiu, kad piramidė gautųsi, ne? Pala. Ne, ne lygin skaičius, kad į centrą įdėtum vieną. Jo. Nes jeigu tai padarai... Ai, nu tai vienas įsideda ir tada... 3, 4, 5, 6. Ne. Pastatų. 5, 5. Tai jo, gaunas visada nelyginis. Tas centrinis. Tai 101, o tai koks bus per vidurį blokas, blėt. Tai 50. Centras su nelyginis. Jo, dabar jau supratau. Tai 101 su paėmęs. Tai reikia 642 nuėti. Kas čia groja? 642, 642 bus... Čia? Dar plus pam būtų 692. Ten 692 turėtų būti. Kiem 2, kiem 3, kiem 4, kiem 5, kiem 6, kiem 7, kiem 8, kiem 9. Pem. Čia pem. Pem 1. 4, 5, 6, 7, 8. Šiam. Šiam 1, šiam 2, šiam 3. Šimtas ir 101. Man reikia centro tašką rasti, blėt. Kaip rasti centro tašką? O chunk borderys? Nepadės tai chunk borderys, ne, ne, ne. Čia buvo P1, čia 50. Jeigu nemokai, tai nepadės. O, gerai, jeigu 100... Šimtą vieną padalinti iš dviejų būtų 55. Tai NPM pirmo blokas. Tai NPM pirmo bloko ir tada gali daryti taip tipo. Vieno kampo eik per vieną bloką. Pat aš ir galvoju, kad PM vieną reikia. Ir tada jeigu piramidė kils PM blokų viršų, tai 7 plus PM bus 102 viršų. Na gerai. Bled, nepadėjau bloką. A! Ah!
Man atrodo, aš biškį čia low IQ. Low IQ. Ką tu čia eini su tais išmenim? Valentai, žiūrėk, kokia aukščio piramidė. What the fuck? Kas? Ar ne per daug? Nežinau. Ai! Mane norėjo nužudyti. Mane norėjo nužudyti. Buono. Ne pirmas kartas tavo. Nu bre, nu ką žinau, dabar tai žiūrint iš šono, tai nieko čia nėra. Tik tiek, kad reikia šitos pusės padaryti tokį. Pažiūrėt, ar aš tikrai centrą radau, karočiu. 6-4-2, karočiu. Čia, ne? Jo, vat fa čia valentas. Ką tu čia duodi? Už ką? Kad nereikėtų dirtumą normaliai kast. Tai kad jo nebereikės kast. Taigi mes jo kilimą uždėsim, arba vilną. Taip, nuspręsim, žiūrim. Iš moliugų daryti pirmidę smagiau atrodys. Turi geresnį kastą už mano šiaip dabar. Nu tai pasiliktų tą kastą, kam tu man nedavėjai? Mainom kastus. Lukitas, sveikas. Nesustumdyk. Čia tikrai per didelė pirmidė. Ša. Centras. Radau. Tai kaip tau? Dirci tėdas jau išdirto pradėjo statyti. Agirdina tos kastuos. Tu ką tu kalbi? Ar patari pirk mikrofono, kurį naudoja, kokie pliusai ir minusai? Ką žinau, nu jis tipo biudžetinis, tipo visai normaliai veikia. Visai normalus, nu tipo vienus pagalvojus gal. Nu pasiimti tą kastuo, Jesus Kristus. Minusas tai gal, kad nėra to, žinai, ratuko garsin, bet taip, nu jo nelabai reikia. Šiaip tai ką žinau, visi filtrai yra, kaina gera, kokybė gera, pats girdi. Nėra jis blogas, visai normaliai, jau dirba man 2 metus. Šiaip iš apačios nenormaliai atrodo. Ką? Iš apačios normaliai atrodo. Nusakau, viršui ten tik baisiai atrodo. O apačioje tai karočiai, tiesiog.
O tai jinai gaunas plokščia ar ne? Ką ten sakė? Ir nesigauna. Sakė, bet taip piramidės ir būna tokio. Ne, tai jeigu plokščia mes ją darytume, tai tada po du blokus laiptai būtų. Dabar nesigauna, ar reikia iš kitų šonų statyti karkasą? Reikia. Ką? Reikia. Sakai? Noriu pažiūrėti, kur tęsis ta piramidė. Tai gal nori padėti? Kaip man padėti? Pasimt dirto ir reikia iš kitos pusės pastatyti. Aš kaip tu skaičiuoji tą, kur dėt? Pen pirmas blokas. To aš to pasakysiu, bus. Kurio čia koordinatė bus? Zeto koordinatė, tai karočiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Šiaip pratingiausia būtų koordinatės tokio pridėti. Čia reikės atimti jas. Ok, tai čia bus 5, 7, 2, 7 minus 5, 1 5, 6, 7, 6 nužiūrim, 5, 6, 7, 6 5, 6, 7, 6 5, 6, 7, 6 Ai, pala, 5, 6, 7, 6 5, 6, 7, 6 5, 6, 7, 6 Gerai, aš jau statysiu. Ką? Nu, gerai. O tai būtent, ar tu dabar turėsi nukasinėt po vieną dirtą, jau dėsi ant viršaus tą dirtą? Blet, jo, šiaip reikės nukasinėt. Nu, bet pokušnus, kas pasistatom. Taigi čia nieko ten to dirto nėra. Taigi kas to padarėjo chujeno? Taip. Aš žiūrėl barakę pradėjau jūs šiaip nebejaukiai. Anksčiau šiaip pokut buvo, tipo, kai gyvenau dar kitam aukšte. Bet dabar Bibi žino, tipo, girdi kažkokius garsus koridorių ir šiaip nebejaukiai jau ties atrodo. Vis toks... Daugiau judesio. Gal dėl to, bet šiaip kažkaip, blėt, nebejaukiu. Šiaip atrodo, kad toj čia, kuročiai, užeis pas mane kažkas. Taip va, kai sėdi prie homo, pat ir streamini. Kai nesinori, kad nieks trukdytų, žinai. Bet kai pats šilinis sėdė, tai dar pokui. Nes galvoju, toks pigus, gal blogos kokybės. Nu, pats girdi, kaip mano video skamba. Pradėti YouTube'int užtenka. Bet kad aš ir pradėjau ir tiesiu. Aš ten šoku. Aš jau nušoku kokias tavus kartus. Netyčia. Į apačią nukritai? Aha. Čia pabas? Jo. Ar pasileisi, kai atsakiau, kad čia pabas? E. Mes nepataikėm. Ir aš vapšio aukščių nepataikiau. Ką nakui? Ir aukščių. Koks aukštis. Karočiu, tiesiog. Tiesiog, žinai kaip aš darysiu? Aš... Reikia vieną į tą pusę ir biškį toliau. Ne, aš tiesiog statau nuo to. Va, taip ir viskas. Pizda, blėt, kaip aš aps... Bibi, dėl, man nepatinka niekada skačiuoti, nes visada nepataikai kažką. Aš toks džiūri neina po šo, galvoju, what the fuck, tu virš manęs statai? Atsisuku tiesiog, nei ten pastačiau. Nu ir gerai. Gerai, kad sugalvau dar karkasą pusėj, nes būčiau pradėjęs statyti piramidę. Ir tada stiklas susilgta šuhujerint. O tai tas stiklas, man atrodo, ir besitačiu išsigriauna. A, jo, bet jis neturi greito grabimo įrankį. Taigi atsimeni, mes aidžiu darėm pranką su stiklu vien dėl to, nes neturi grabimo įrankį. Jo. Četas xddd, nu, jums smagu, ne? Labas, kas ta tai? Dirto piramidę. Dai pastatom dirto piramidę, paėbai. Užauginsim at jos kažką.
Gal ir gražiai atrodyti, jūs sugriausiu. Kažkaip pizda kaip čia gavos. O, labas. Tau gavos, Valentai? Jo, gavos. Labai gerai. O tai kaip aš čia apsiskaičiau, taip durnai kažkaip? Nežinau. Tau su matematika biškai geriau negu man tai. Man geriau? Taip. Ką? Taip. Man taip atrodo, kad tu finansininkas, tau geriau. Kas išlaikė matematikos egzaminą per pirmą kartą. Mhm, bet kas jie pirmam kurse bus įkius perlaikinėt matkis egzą? Geras argumentas. Tu prasidėjai čiatą šuktukas, kas už nugaros. Tai kaip čia dabar gaunas, karočiu? Iš gal durnai? Nežinau. Ką tu nori daryti? Ką? Ką tu vidui norėsi prie medaus daryti? Taigi darysim tavo skylio, sakėjai. Ir daėjom. Ką? Čia beveik, nu, pusę bus po piramidą ta skylė. Nu jo, bet darysim tavo skylio, sakėjai, tai... Bet tu žinai šitos skylės paskirti. Ne, o tai ką čia norėjo daryti? Nu, čia status dalykas. Tai net man nesakysi? Nu, gal... Nes ne per streamą. Tai tu parašai dabar, nes žinau, kad supratau, kad tu nori padaryti, nes aš galvoju, kad tu nori kažkokią ozę pažeminių padaryti tokią. Aš galvoju, tu oazę darysi pažeminių, ar tipo... Zabis bus. Aš turiu lovą. Tai permėjau. Ne. Ką tu čia smailą numetį? Yra nu tas daiktas. Ne, piramidai neišeis. Kaip tu stogą nukeliamą padarysi piramidai? Gerai, piramidai padarysim kažkokią oazę, garodžius tokią skylę. Svarbu, reikia pirmą ją pasistatyti. Gerai, aš einu lygint žemės. Kokiu žemės? Ai jo, pasikeitė biški čia viskas dabar. Labai durnai. Žinai, kodėl mes nesuėjom į centrą? Dėl. Nes piramidės aukštis tikras yra čia. O turim tai? Jo, dabar suvokiau, kodėl mes nesuėjom į centrą, nes aš tikras piramidės aukštis. Ir aišku, tai šono. Aišku, čia šono, tai mano kaltė. Septim yra tikras aukštis. What the fuck? Taigi aš galvau nuo čia pagrindą daryti. Kad nereiktų nei per daugiausia nukas, nei per mažiausia. Good luck. Sveiki, kas ateinat, dabar, bet pala, dabar reikia tada pasižiūrėti to aukštį. Tai jau čia bus labai, tai gal ir gerai bus tie mano visi pastatymai. Ir dabar gal nieko nereikės nukasinėti.
Jeigu čia 7 pasidaręs bus čia, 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 čia pagrindas. Nu tai va, karočiu, turim į šitą pataikyti kažkaip. Vis, karočiu, būtume viską idealiai pataikę. Jeigu būtume tam aukštį statę. Nu jo. Tai tipo, viskas gerai čia nulyginta dabar. Buvo leistis į apačią ir būtume nesufeilinę. O negeriau nuo viršūnės centro. Tai jo, dabar kažkaip pasidarėm, karočiu. Ko dabar man reikia, tai man reikia smėlio daug, labai daug smėlio. Ar daug smeltinti reikės? Jaučiu slavą reikės smeltinti. Būtų pratingiausia idėja. Tu čia pralyginai? Kur pralyginai? Čia. Man nebeina užlipti. What the fuck? Jo. Ko aš padarysiu taip kokius? Pamėm, padarė, kad neįtų užlipti. Skrinčiai pirmidį padaryti tada valintą statinį netrikdys. Lempa iš toli žiūrint, netrodo piramidė tokia big. O kas ten viršui taip atrodo supista? Kas? Kur? Ten pačiam viršui. Ten iš to pusės, kur tu statėjai. O tai to piramidė, o tai to eina normaliai išlipti visu? Nu taip. Kažkaip labai stipriai abejoju. Nors gal aš ne taip kažką padariau. Taigi nesueina. Aš sakau, kad nesueina. Tai ir nesueina, valentai. Atvarim tai. Aš tik jis vieną balą reik padėti, ne? Jo. Gerai. Tipo... Karočiu, gal dabar sudėliosiu, kad galėtume maždaug žinoti, ką darysim čia. Padegiau tą medį. Ai, fuck. Gerai, gal bloga mintis buvo. Man tas medis patiko. Gerai, tada gesinu aš jį. Bet skylę darau jame. Neišeis to. Ką? Man atrodo, to neišeis. Ko? Užgesint. Užgesinau jį. Tada ko? Tu žinai, kai jis keliaus šalin. Jo. Čia va turi. Medis buvo kaip žymė, kilės. Sakydau, eik prie to medžio, pasipesk stulmą. Ar dar kažką. Va, dabar gerai. Dabar sueina viskas. Čia piramidė gyvensi, jo, piramidė iki faraonas. Nemoks statyti piramidą statau. Ar būsiu faraonas. Nesueina vis tiek, kas nesueina? Tai viršus jau sueina. What the fuck? Ajo, turim dykumą kažkur. Jo, turim. Kur? Už 3 km iki... Tu jokauji. Ar tu jokauji tiek toli? Tik tu to pankys, grybs pasirinkti.
O kam tu dugmos? Stiklo man reikia gamintis. Pažiūrėk šitą čestą. Kokį? Čia biškis mėgų yra. Okei, okay. Plauk. Ten klas. Aha, reikia to. Štai papietu. Ačiū, dabar turėtų, op. Postakiuką visi. Radai mano tam tos taipus padarytus. Nu jo, užlipau. Gerai. Čia aplink salą tokie laiptai bus. Tu galėsim kaip lavą kaip kūrą naudoti. Viršus sueina, o ar visi keturi kampai pirmingi sueis. Tai padarysim, kad sueit. Nu taip, o kodėl ne? Taip, o turi sueit. Dėl tų kampų tai čia mažiausiai. Čia svarbiausia, kad viršus sueitų. O kad tas, tipo tie kampai nesueina, tai čia nieko tokio. Nu, tipo, labai paprastas šitas dalykas išspręsti tvarkyti. Šiaip ką edai, tai lava sudegina šimtą itemų. Jo, gerai, tai dabar dega smėlis. Nesimetriškai gausias, kaip supras, nesimetriškai. Tai nuo centro tu leidas taip į apačią ir vis tiek gaunas tą pirminę kaip ir kvadratas. Šį plokščią piramidę atrodo tai jeigu būtų pusblokį sudėlioti. Jo. Taip, tai plokšti gautųsi. Kiek, kur čia yra? Neaukštas užtaisė mano tą skylę. Ne jau. Donce, ejo, kruočiau, čia vidurį rado skylę ir užtaisė. O, radau. Iš karto Donce kaltinu. Nu taip, nes prie Doncės hatos. Tad tai žinai, kas ten yra. Oi, iš kur čia šitas? Kas? Nežinau, kur tas skylė. Nu va. Nebent jis trižai ne jums pohui. Aš bandau suvokti, ką Kobra nori pasakyti, bet aš nelabai suvokiu. Akro Kobra pasakė. Kad kažkaip mūsų piramidė bus nesimetriška tipo. Kas turėtų būti normaliai. Jo, mes ne vieną piramidę jau taip statėm. Mum patinka yeah. Piramidės, karočiai. Nes ko atrodo Minecraft'o? Čia yra kažko užaugusio. Ne vieną nėra užaugusio. Kiek jie laiko turi augti? Ai va, vienas užaugęs. Aš nesuvokiu, kiek jie laiko turi augti, blėt. Aš pizda. Ok. Čia dar vienas užaugęs lygiai. Nesikeik dar rašo į čatą. Kitu dar vieną tokį atrasti. Būtų labai labai gerai, bet per streamą kažkaip labai ištingiu iškoti. Eisiu vėliau, gal už kadrą surasiu. Turėtum sukurti naują šauktuką nesikeik. Ir ten pažiūrėta, pohui.
Jo. Bet įstrižainės. Oi. Bet įstrižainės tikrai nebus nuo vėl. Oh fuck. Trys creeperiai perlipa paskui mane. Trys creeperiai laiptis. Bet įstrižainės tikrai nebus nuo vieno pusės kampo iki kito pusės kampo. Čia ne kampai. Per daug Mindaugui, labas Mindaugui, pamatysi, jeigu žiūrės Mindaugas čato pats. Žiūrint, ką jūs statysi toj piramidėj. Bet aš nieko nesuvokiu. Tai turi sueitos įstrižainės, nes jau... Čia nėra kampai, čia ne, ne taip, čia ne kampų, tipo sudėliom ne kampus. O šono vidurius. Jo. Kampai bus ten, kur buvau su nederio medieno pažymėjęs. Roč. Bet šiaip manau, kad piramidai kokius 3 mėnesius nebus pastatyti. Nu, nes vien dėl tų medžiagų, kiek reikia vargti. Jo. Ai, aš jums neišaiškinsiu. Tik už nesuprantu. Ne, reikia tų tų kristalų daug susirasti ir dar jos supirkinėčių ir reikia, kad būtų lengviau. Geodudu. Nu, aš nežinau, kaip jie vadinasi, geodai ir kaip jie vadinasi angliškai ten, kur visi tie būna. Mhm. Kad visi... Karoči. Vienu žodžiu, kažkas gausis. Reikės dar dykumą susirasti, dieve. Nu, dykumą jau rasta yra. 3 kilometrai iš eurą. Pirma, aš gal smėlį užpilsiu. Kodėl mes turim tiek daug asilų? Nu, tai daiktus lengviau būtų persikelti. Kokius daiktus? Reikės dar daugiau. Nu, pavyzdžiui, pažiūrėk, kiek mes šią daiktų turim. No. Kai reikės kraustytis. Aš noriu pirmą partiją pasidaryti tamsintą stiklą. Ai, tai girimtai mums nereikia. Taigi dar mes gaunam vieną stiklą, sudėdum 4 kristalus, gaunam 2 stiklus. Iš vieno stiklo 2 gaunas. Ir jie fucking labai mažai gaunas. Čia bus belegaus užsiknesimas, čia tiesiog kasdienis pabiškį prisijungimas, palikti ten, kad žauktų kristalai ir... Ai, tu, na, čia kiek bus. Nu, bet stiklas pasidvigubino. Ai, prisimenam, tai vakar kiek sukus pirkau. Nu. Tai jos įdaro. Nu, o kas yra? Aš nežinau, man atrodo, ne taip į savi tarnai mušiu. O ne, apvogiai maksimum. Ja. Bet visi tie keksukai po 7 centų kainuoja, tai... tai nenukentėjo. Black stained glass bus... Ne, čia tinted glass. Čia toksai nepermatomas, tipo. Žia, toj pademonstruosiu aš to. Bet kam aš tokį didelį tą dėžę darau? Ai, pala, aš galiu iš išorės matyti. Pala, kaip jis veikia? Nu, karočia, jis toksai neperšvečiamas. Pajung šeideris, įdomu kaip atrodo. Į kompos neiškeps. Ir man atrodo, jis iškepė. Nes man šiandien nieko nebevyksta. Alo? O, atsigavo. Užlau šio dėtų streamą. Nu, nu, o, užs... O, grįžo, veikia. Linija, o. Oh my god.
Va, tokį šeši... Vapšė... Oh my god, kiek FPS'o mažai. Nu, matai kaip atrodo. Šešėlis sudaro realiai stiklas. Ir viduj tamsu. Ir gali dvi dalys. Nes tipo saulės jis nepraleidžia šviesos. Tipo, jeigu aš dabar padėsiu čia torčą, tai jis... The fuck? Jis išorė neduoda šviesos. Karoči, aš ant streamo nežaisiu su shaderiais. Nebent kompo upgrade'inus. Berliukai, ne, nu, mažai FPS'o. Dabar vėl lauksim ilgai. O, šį kartą greičiau. Nu jo, išjungti greičiau negu jungti. O, bet taip lievai dabar Minecraft'as atrodo. Bet šitam šūdui tiek daug resursų reikia. Tai ką, kas čia groja? Paimu kažką kitą. O. Žodžiu, aš noriu dabar aplinkui apsi... Mes turim... Jo. Aplinkui kvadratus turi gauti. Pala, nu š... Tie... Pala, vienas... Vien... Nu, tipo... Jo, čia bus dvi sienos jau. Dar dvi... Gausis aplinkui. Okei. Okay. Matysim maždaug, kiek turi aplinkui gauti tada. Tai pala, šitą šalinam. Ir nu čia dedam. Dėsiu į tą pusę dabar. O jau pagrindą pasidarysim, kai jau darysim pagrindą. Pirma, reikia nuspręsti, kiek reikia čia visko... Ką viduj kokie blokai bus, kad paskui per daug tiesiog neprisikasti visko. Čia kus 4 mėnesių plus minus darbas. Nebus gal. Sakau, reikia daugiau susirasti tų kristalų augančių. Žinau, kad tikrai dar turi būti pas mus po kaimu. Tikrai nėra tik vienas. Po miestu. Po miestu. Šitą reikia išsikasti. Oh my god. Čia susidėliuoti šitą. Ai, galiu taip, va. Bus žymiai greičiau. Kaip aš iš pradžių nepagalvojau. Kada planuoju baigti streamą? Nu, dabar, va, kiek stiklo aš išnaudosiu. Jaučiu bus pabaiga, nes noriu sėdėti dar valgyti, pasidaryti dar kažką. Fuck. Ar aš čia sieksiu? Jaučiu nelabai. Ten aš į kampą nebuvau įbėgę. Ai, ten jis tiesiog buvo aukštai. Palei šitą aukštą darau. Tai tada šito mum nebereiks. Nors gal... Dėl viso pikto tegul būna. Ir tada reikia mum virš šito, ne? Pakil dar. Nieko pakilsim toj. Reik tik nekrist. Op. Tavo skinį reikės uždaryti. Gerai.
Tau negaila savo projektų šitą palaidot. Sakė, tada tu Minecraft nusipirkai ir atsisiuntėjai ar atsisiuntėjai mokamą. Kaip įmanoma atsisiųsti mokamą Minecraft? Pirkau už Minecraftą prieš daug metų jau. Prieš labai daug metų. Čia reikia... Žinot, kaip gamta prisitaiko prie pastatų, va. Šitas medis prisitaikė prie šios piramidės. Palaukite, man reikia čia užlipti kažkaip dabar. Nu jo. Nu, fuck. Va, dabar bus gerai. Šiaip čia ta piramidė šiaip yra labai greit pasityti, jeigu turi stiklą, bet jeigu neturi... Ooooo... Čia kai architektūrai paprašo sąryšio su gamta. Pizdėt. Per medį keurai. Tai mes taip integruojam. Eik, na vėl te polo. Matau paukščiukai aplink tavęs skraidą. Jo, reikėtų šmiegoti. Stiklas nedėlė, bet šardai didesnė. Jo, šardai didesnė yra. Oi, būsto gau. Stiklas nėra didelė problema, bet šardai. Vat šardai tai yra... Tiek man ir tai reikia. Ai, šiandien nebeskubėsiu kitus lovas. Aš mėgau. Nu, tai matau, kad jau permėgau. Aš išskubėjau iki lovas šiuo. Blemba, jį tikrai neatrodo didelė. Sakai, bus didelė. Atrodo normaliai. Aš nebeturiu bloko jau. Modelius komatos jinai. Kas? Modelius komatos jinai. Nu. Modelius kai apšia turėjo matytis kilometrų atstumą. Skridant žiūrės jo. Skaityk, kiek sakė valintas 6 double chestai blokų visai piramidėje, tai šerdo jums 12 double reikės. Reiks. O, viskas. Susijungia. Dabar nice. Ar tada aš galiu? Ką? Reikės 12 double chest šardų. Aš nežinau, kiekvienas... Nu jo. Matai, vienam stiklui reikia... Ne, dviem stiklam... Nu taip, dviem stiklam reikia 4 šardų. Ui, tu savo, iš kur tu čia seniai? Vienas stiklo yra 2 šardai. Jo, vienas stiklas skaitykim 2 šardai. Taip, skaitykim taip. Baisu. Dar žemę gražiai sulyginti, visas skilės gražiai lyginsiu, ar tik uždengsim? Uždengsim. Nu tai... Padarysim kažkaip, karočiu. Kautų šerdų reikia susiras dachoje. Oi. Man patinka tiltočių šitam stiklui nereikia. Išgriauni ir gauni net gal. Nu maladės aš. Čia reikia prie kiekvieno kampo skafoldų susidėti, sveik jeigu taip nukrisi. Čia jų nebėra, ne? Ne. Kasta, tai big piramidė. Ką tu darysi su tą piramidę? O tai ką su pastatais Minecraft'e reikia daryti? Ką mes darom su obeliskais? Jie stovi. Taip ir šitą piramidę suvėsime. Stovi. Nu kažką sugalvosime viduje, nu prikolas, nežinau. Kažką reikia daryti. Turiu metus laiko šitam serveriu. Nu jau kiek, jau mėnesis praėjo, tai 11 mėnesių šiuo dar turim. Mėnesį... Mažai čia laiko. Mėnesį žaidžiam, karočiu, hatos neturim. Pirminėjau daug laiko status... Daug laiko farminasi tie resursai, vat pirminėjau, pavyzdžiui, vat šitie. Bet realiai dabar vat turiu tik stiklo. Ar aš visai dabar padvigubinsiu? Taip atrodo, taip gausis. Tik reikia sudėti, vat, šitas nesąmonės.
ištranka. Gerai, kur šardai? Va šardai. Ar tada kažkaip reikia tinted glass? Reiktų, na, tik tiek tiesigavo. Ar šito šūdus eina iškraftint? Prašu, kad eitų kažkaip. Būtų gerai. Jie tik susikraftino, bet neišsikraftino. Tikrai nėra tinted. Kai žrūdavo? Ne, nėra kito recepto. Nu tai čia rip. Jau man pasibaigė šardai. Jop. Jau man šardų nebėra. Nu, taip ir gyvenam. Einam, pabaigsim statyti iš to, ką turim. Ir naisi vėl šardų kast. Tai piramidė į namą reikės pasitikti. Jo, piramidė su tai chata. Šnaiksiu, jaučiu paliktą fk, kad tie šardai auktų. Da, kažkada laiko turint šiaip, bet jau čia ne per streamą, reikia susirasti dar. Oi. Nu, karočiu. Bet supranti, kuo tu toliau viršuose tai piramidė, to mažiau stiklo prireikia, kad pakiltų bent vienu bloku viršu. Čia man reikia tą medį praleisti. Čia vat prisiderins. Va kaip va. Va. Su gamta prisiderina. Net skirės šitos neuždarom. Pirmas viršus iš gold blokų. Reikia aukso pilrumą tiek gauti. Ir bus supe. Gal galim panaudoti item dupą kokį čia karočią bugą. Yra vienas. A gal begėdis gali užmesti greit man geimot vienas? Irgi žinai, nesupeikčiau, visai smagu būna. Čia turbūt brangiausias ir sunkiausiai gaunamas blokas, karočio žiūrėjau. Ne, jeigu reikia didelio kiekio. Ne. Nežinau. Deimanto blokai. Nu jo, deimant blokų sunkiau. Nes dabar stiklo aš turiu daugiau tipo negu deimanto blokų. Kol iš deimant blokų pastatyčiau tokį, tai čia pizda būtų. O gal... Galidžiai pardavinėjo kažką tokio? Ble, reiks pasidomėti, gal koks metis čardus pardavinėtų. Ne, Don Kifu jau žino, karočio, kad ne, viskas. Mano tai tikrai nevardinė. Ai, nedarai blokį dar, jo. Smenai, kiek villager, žinau, tai va, tiek ir pritruko sniego. Sniego, pasakau, stiklo, what the fuck, kodėl aš sniego pasakau. Reik pist kokių koldūnų išsvirt pavalgyti normaliai šiandien dar. Pusryčius savalgės kažkaip. Na, aišku, ir atsikėlės, man atrodo, dienau. Aš žinau, kaip rytoj atsikėlės aštuntai paskaitas, irgi bus smagu. Nes tikrai nenuėsiu anksti mėgoti. Čia žinau, reikia jaučiu nubėgti, palikti AFK tam metys šardų šaudę. Taigi aš neįsivaizduoju, ką reikia daryti. Nečiau balansą savo patikrinti. Bal top. Kročio, aštuntą sėdžiu, ok, zaivys, man tinka. Žinok, toje donsė ir penki. Jo, jau matau pabiškį. Kam aštuntą tik pasės, kam nuo šių darbos jau tai kelias penktą. Jop. Bet matai, kitamas jau penktas. Tai nebežaidžia kitinas daug, ar nėra dabar kitino? Šiandien buvo. A savas streamina dabar? Įdomu.
Skiti čia YouTuberį, aš nemanau, kad čia būtų YouTuberį. Streamin ar ne savus? Ai, vaino rašo, ne. Ne, nu, būčiau gal pareidinęs su 100 žmonių. Video čia filmuoja, gal. Koks jo tikras vardas? Savo? Aha. Aš nežinau, ar jis YouTube yra jį paviešinęs, tai aš... Ai, nu, jau Kobra parašė. Tai jis YouTube... Ai, tai vienas yra paviešinęs YouTube'ai. Girdėtas vardas. Nes aš daug ką matau, kas man donėtina vardus. Pavyzdžiui, vat Kobros vardą žinau. Jau galim susakt. Man teikti, reikia Kobrai susiekti. Kokiu aš jūs skiliai? Jof, tvai mat! O! Nu dai, creeper, nu, o, viskas. Tie varai tik pokui. Sargi, creeperi. Gerai, kad mano nežinai. Aha. Aš šilavogė. Aš man atrodo, žinau net kur tu gyveni. Jeigu vis dar barakė. Stalkeris, tai ne stalkeris, čia tiek tai reikia man, kad sužinot. Jo, paskutinį metą, nu tai va, kiekvienas tik grįžus, va, tai garžus, nu, tipo, kai važiuoju į Klaipėdą, pravažiuoju iš ten. Nu, daugiau nėra užaugus, iš kurio čia buvo mano skilė. Tai aš kaip reitą streamą, užsidarau skilėjai, įpisu torčą. Ir aš afk, kuročiu. Ar vėliau žiūrėsim, kiek jų bus čia užaugus, ilgai čia belekai, ilgai auga, tada reikia jų daugiau lokacijų susirasti. Ir neužsukė aplankyti. Kada nors gal prie progos. O, ir gerai, reikia užbaigti streamu. Maksimai, papiguškė buvo, prisipirkau. Tai va, nežinau. Ką jums šiandien paliksiu tokią muziką, kokios norit muzikos šiandien ant pabaigos. Aš jums paliksiu, ką čia galim palikti, palikti. Žinok, daug nebeliko ir švarų metams geriems į Daniją. Pijokas salų geria. Kiek laiko afk, tai aš jau nustreamo jau ilgam. Tai jo, gerai. Ačiū šiandien, kas uždoneitino? Kas, ai ne, žiūrėkit, narių šiandien nebuvo, kas keiščiausia, nu vakar buvo. Tai va, šoku oirobika šoka kažkas. Gerai, palieku jūs va su šia daina ir aš sveikinu su jumis. Tai va, iki hebra. Ai jo, Valentai, galiu žodų pasakyti. Aha, ata.